Susipažinkite, tai viena populiariausių veislių pasaulyje – prancūzų buldogai. Jie žinomi dėl suploto snukio, šikšnosparnio tipo ausų. Jų galima rasti visur – socialiniuose tinkluose, televizorių ekranuose ir net filmuose. Dažniausiai ant šeimininko kelių ar šeimininko lovoje – miegančius ir knarkiančius. Oficialiai prancūzų buldogų veislė pripažinta dar 1896-aisiais. Tačiau pati išvaizda formavosi dar 18-19 amžiuose. Ši veislė sukurta būti žmogaus kompanionais. Prancūzų buldogai yra išveisti iš anglų buldogų. Vėliau formavosi per tris šalis – Angliją, Prancūziją ir Ameriką. Prancūzų buldogai, priešingai nei anglų buldogai, buvo mažinami, kad būtų patogus gyventi namuose ir lengvai būtų pasiimami į įvairiausias keliones. 18 amžiuje prancūzų buldogų protėviai, anglų buldogai, buvo populiarūs tarp amatininkų. 18 amžiaus 7 dešimtmetyje Anglijoje įvyko pramonės perversmas. Dauguma anglų amatininkų prarado darbus gamyklose. Todėl jie buvo priversti persikraustyti į Prancūziją, kur jų amatai vis dar buvo reikalingi. Kartu į Prancūziją atkeliavo tūkstančiai anglų buldogų. Čia dalis buldogų buvo sukryžminti su terjerų veislių atstovais. Šie buvo pavadinti Bulldog Frances ir tapo labai populiarus. Ir žinote ką, jie įgyjo labai intriguojančią reputaciją. Dauguma žmonių šiuo šunis vadino laisvo elgesio moterų ar naktinių plaštakių augintiniais. Senovinėse fotografijose prancūzų buldogai matomi su prabangiomis apykaklėmis, kurios buvo padarytos iš tikrų barsukų. Vėliau Jungtinių Amerikos valstijų aukštuomenės damos, lankydamosis Prancūzijoje, greitai pastebėjo šios veislės šuniukus, todėl prancūziukai nukeliavo ir anapus Atlanto. Niujorke tai buvo populiariausia aukštuomenės atstovų veislė. Pirmą kartą prancūzų buldogai šou parodoje dalyvavo 1897-aisiais. Westminster parodoje jie iškart tapo katalogo viršelio šunimi. Tiesa, po antrojo pasaulinio karo ši veislė buvo praradusi populiarumą, tačiau dėka kelių veisėjų ją pavyko išsaugoti ir 21 amžiaus pradžioje jie tapo vis populiaresni. Forbes duomenimis 2023-aisiais tai pati populiariausia veislė pasaulyje. Beje, prie populiarumo prisidėjo ir Garis Fišeris iš Žvaigždžių karų, kuris ėjo su savo augintiniu ir ant raudonojo kilimo per filmo premjerą. Taigi, nuo pat pirmų veislės istorijos dienų iki šios dienos, prancūzų buldogai liko vienais geriausių žmogaus kompanionų. O priežiūra šios veislės atstovų yra labai paprasta. Prancūzų buldogas yra ganėtinai populiari veislė, tačiau reikalaujanti tam tikrų žinių ir priežiūros. Dėl trumpo ir plokščio snukio šie šunys negali natūraliai reguliuoti savo kūno temperatūros, todėl juos būtina saugoti nuo perkaitimo ir peršalimo. Žiemą tam geriausiai tiks šilta liemenė arba megztinis, na, o vasarą vertėtų naudoti vėsinančius kilimelius ar kitas šaldančias priemonės. Prancūzų buldogai neturi tankios povilnės, todėl šerisi nedaug, na, o pagrindinė priežiūra tai yra susijusi su snukučiu. Vertėtų reguliariai valyti odos raukšles bei ausis. Tam labiausiai tinka šarminis vanduo, kuris pašalina ne tik nešvarumus, bet ir užkerta kelią bakterijų dauginimuisi. Dauguma prancūzų buldogų yra gana valgus, todėl būtina reguliuoti duodamo pašaro kiekį. Na ir taip pat šie šunys gali būti linkę į alergijas, bei turėti jautrią virškinimo sistemą, todėl prancūzų buldogams gali būti reikalingas specialus veterinarinis pašaras.